48 balsai už, koalicijoje lyg daugiau. Ar tai kažką jums kaip naujai premjeriai sako? Nieko nesako, tikrai net nežiūrėjau balsavimą, didžioji dauguma subalsavo, salėje tikrai ne visi Seimo nariai buvo, tai sprendimas priimtas ir jį dabar turim. Džiaugiatės? Aš ne tiek, kiek džiaugiuosi, kiek tikrai jaučiu atsakomybę ir žinau, kad tai bus labai sudėtingas darbas, tam ruošiuosi ir tikiuosi nenuvilti Lietuvos gyventojų. Susitiksit, jau kalbėjot šiandieną su prezidentu, sakėt, kol kas neaišku, apie ką kalbėsit, bet prezidento patarėjas informavo, kad aptarinėsit vyriausybės, taip sakant, sudėtį kabinetą, tai gal jau galit pasakyti kokias nors pavardės, kurias tikrai nešit ir teiksit prezidentui? Tikrai negaliu, dar net nebuvo pirmo pokalbio su prezidentu, tai aš gavau tik tai indikaciją, rezervuoti laiką, važiuosim, susitiksim, aptarsim, pasišnekėsim ir tada po tam tikro laiko tikrai pristatysiu visą ministrų kabinetą, galėsite klausinėti, bendrauti su būsimais ministrais ir lygiai tą patį darys ir prezidentas. Ačiū labai.